Sveiki. Šią video pamoką aš jums parodysiu, kaip VizaIQ sistemoje susikurti jūsų webinarų reikalingą klasę. Prisiregistruokite VizaIQ sistemoje, ką daugelis aš jau tikiu jūs esate padarę, nes klausotės mūsų webinaro. Ir savo startinėme puslapyje, tai yra savo paskyroje, pasirinkite Schedule Live Class. Atsidariusiame lange titlų rašykite pavadinimą, pavyzdžiui, info verslo paleidimo technologija ir aš padarysiu taip 4, nes 3 aš jau padariau. Čia pasirenkate datą, tai yra, tarkim, sukurkim klasę rytoj, 21 valandą, klasė įvyks, pavyzdžiui, 9 valandą vakare, 0,0 minučių, čia atkreipkite dėmesį, 0,0 minučių. Atkreipkite dėmesį, kad čia laikas yra amerikietiškas, tai PM yra vakaras, AM yra rytas. Keywords, jeigu jūs darote nemokamą klasę, jie tai nėra tiek svarbu, nes jūs vis tiek registracijas priimsite per savo landing page. O keywords yra reikalingi tam, kad VizaIQ paieškos sistema galėtų surasti. Čia, kur jau matote search class, tai į keywordus atkreipia dėmesį, tai mes parašykime info verslas. Ne? Čia about the class, tai jūs galite tiesiog copy-paste padaryti savo webinaro prašymą arba tiesiog info verslas, nes aprašymus jūs duosite savo landing page, tai dėlės įtakos čia neturi rekordžis class ant nemokamo accounto, jūs turėsite kažkiek tai nedaug, berods 10 ar 8 duoda VizaIQ sistema įrašyti šių klasių, tai jūs galėsite tai padaryti nemokamai, vėliau tam, kad įrašinėti webinarą būtent pasinaudojant VizaIQ sistema, jums galite tekti nusipirkti accountą. Kainuoja berods $19 mėnesiui. Toliau čia įskleidus jūs nurodykite klasės laiką, tai jeigu jūs darysite webinarą 45 minučių ar ten valandos, jūs tiek ir nurodote, beje yra minimalus laikas, kiek prisiminus ir yra 60 minučių, jeigu jūs esate suplanavę trumpesnį webinarą, tiesiog palikite valandą. Čia yra kiek jūs galite priimti maksimaliai dalyvių, mes visada paliekam tą patį skaičių, norėtumėm, kad tikimės, kad tiek ir pasieksime. Toliau čia yra daugiau dėl statistikos, pasirinkate kalbą, kad tai jūs kalbėsite tikriausiai lietuviškai. Ir čia pasirinkite, ar tai bus ir jūs transliuosite ir vaizdą ir audio, ar tik audio. Nemokamą webinare mes rekomenduojam transliuoti tik audio. Viskas sužymėjus, paspauskite Schedule continue. Dabar VizaIQ, kuria jūsų klasė. Štai čia jūs gausite nuorodą, kurią jūs turėsite nusiųsti savo seminaro dalyviam. Taip pat nuorodą jūs iš karto galite šarinti, dalintis jie socialiniuose tinkluose, bet mano rekomendacija tai yra, kad jūs tą nuorodą geriau siųstumėte elektroniniu paštu, todėl kad tie žmonės, kurie dalyvaus jūsų webinare, jūs turite turėti jų kontaktus. Priešingų atveju, jūs jeigu paskleisite tą nuorodą jau tiesiai į klasę, tai jūs negausite žmonių dalyvaujančių jūsų webinare kontaktų. Tada, kada sukūrėt klasę, jūs patys spaudžiate Launch Class ir jūs matysite, nusikraus ir jums panašiai kraunasi, kada jūs jungiatės prie mūsų webinarų. Nusikraus jūsų klasę. Ji lygiai tokia pati, kaip ir jūs matote dalyvaudami webinaruose, tik tiek, kad jūs čia viską galite valdyti, viskom naudotis. Rekomenduoju labai pratestuoti mikrofoną. Čia ir iš karto ir sistema siūlo, jūs paspauskite Device Settings. Ir čia matote, jeigu jūs kalbat ir čia šokinėja garso skalė, tai jūsų mikrofonas veikia ir dalyviai jūs girdės. Galite čia paspausti test mikrofone pakalbėti ir tada ten pakalbėjus 5 ar 7 sekundės, jums sistema atkartos tą patį, ką jūs įkalbėjote įrašą. Tai va, jeigu tai veikia, tai viskas tvarkoje, jeigu neveikia, pasižiūrėkite, ar tas mikrofonas pasirinktas, kurį jūs norėjote. Jeigu viskas tvarkoje, jūs tiesiog laukite, kol prasidės pamoka. Ir jeigu susikūrėt klasę anksčiau, ten ne prieš pradžią, jūs žinoma nesėdėsit ir nelauksit, galite ją laisvai uždaryti
ir vėliau prisijungus prie VisiIQ sistemos, kada pateksite į savo startinį puslapį, jūs čia matysite sąrašą savo sukurtų aktyvių klasių, kurios kažkada prasidės. Pavyzdžiui, dabar, kada aš filmuoju šį video, mūsų trečiasis info verslininkų susitikimas prasidės už 29 minučių, o klasė, kurią kaip sukurti aš jums norėjau parodyti, tai prasidės už 1 dienos 29 minučių. Tiesiog jūs paspaudę tą klasę, gausit tą patį, ką matėte ir sukūrė. Jūs matote linką, kurį galite bet kada vėl pasimti, kurį reikia, ir paspaudus launch class jūs pateksite į klasę, kur busite klasės dėstytojas. Taigi sėkmės jums webinaruose, tikiuosi į jūsų webinarus susirinks tikrai nemažai žmonių, jie bus įdomus. Iki susitikimo webinare.